esu nepriklausomas kūrėjas ir šiuo metu ruošiu laidą apie žmogaus teisių pažeidimus Vilniaus apygardoje ir pabandysim pakalbinti vieną ar kitą Vilniaus rajono apylinkės teismo teisėją ir sužinoti jų nuomonę šituo klausimu. Taip. Labas rytas. Kol kas judėjimo didesnio nėra, bet manau, kad mes sulauksim. Taip, sulauksim žmonių. Štai ir teisėjas, gerbiamas teisėjas ponas Vaclavas Karšulis. Jeigu aš teisingai supratau, ne, turbūt ne. Taip, ponas Karšulis, jūs Karšulis esate, taip. O, kaip agresyviai nusiteikę mūsų teisėjai. Labai gerai. Judam toliau. Ar aš teisingai supratau, kad ponas teisėjas, jūs esat ponas Karšulis, taip? Ir jūs ką tik tai grasinote viešoje vietoje? Viešoje vietoje? Taip, čia yra vieša vieta. Ką jūs darote? Taip. Nustokit filmuoti, nustokit. O jūs esat labai agresyviai nusiteikęs, ponas teisėjau. Ar jūs esat ponas Karšulis? Galite prisistatyti, kas jūs toks esat, ponas? Jūs net neprisistatėt, o kviečiat policiją. Labas rytas, ponė. Gerai pažįstami veidai. Pikto žmogaus pareiškimu šeimos nariui pradedamas ikiteisminis tyrimas ir to pasekoje vyras, šeimos galva, 3 vaikų tėvas yra šito teismo teisėjų sprendimu patalpinamas į Lukiškių kalėjimą 50 dienų. Spręskit patys, bet visuomenė turėtų daugiau sužinoti apie priežastis sąlygojusias, sakykime, tokius sprendimus atskirų teisėjų ir kas juos skatino, ar tai prokuratūra, ar tai čia, kiek girdėjau, yra viešųjų pirkimų tarnybos. Vienas iš darbuotojų aktyviai dalyvauja, mina tiek prokuratūros, tiek teismų slenksčius tam, kad šeimos nariui, buvusiam šeimos nariui būtų skirta teismo ekspertizė su tikslu skirti jam priverčiamasias medicinos priemonės, tai yra priverstinis gydymas psichikos ligų centre, stacionare Utenoje. Kiek žinau ir turiu duomenis, kad šiuo metu jau yra atlikta ir mano duomenimis nelabai švariai atlikta ambulatorinė psichiatrinė teismo ekspertizė šeimos nariui Zigmantui Šegždai. Ir ta ekspertizė, be abejo, buvo pradėta ir inicijuota Vilniaus apygardos prokuratūros prokurorės
Vidos Bracevičienės pareiškimu Vilniaus rajono apylinkės teismui ir šių metų sausio 8 dienos nutartimi apylinkės teismo teisėjas Alfredas Juknevičius nutarė visgi skirti Zigmantui Šegždai, sveikam asmeniui, ambulatorinė psichiatrinė ekspertizė ir ta ekspertizė buvo atlikta, nežiūrint į tai, kad iki teisminio tyrimo medžiagoje yra visos pažymos iš visų medicinos įstaigų, kad Zigmantas Šegžda niekada per savo 55 metų gyvenimą gydėsis, jisai niekada nėra gydėsis dėl psichikos sutrikimo ar kitų aštresnių psichikos ligų. Jisai nėra įskaitoje nei vienoje gydymo įstaigoje susijusioje su psichikos lygomis, įskaitant ir Šeškinės psichikos sveikatos centrą. Apie tai jisai yra išsiėmęs pažymą. Ir ta pažyma yra išimta labai neseniai. Gerbiamas teisėjau, esu nepriklausomas kūrėjas ir klausimą turiu turiu du klausimus. Vienas klausimas yra susijęs su tuo, kad jūs priėmėt nutartį šių metų sausio 8 dieną. Taip. Nedarykit cirką. Aš jums teikiu klausimą. Apie kokias problemas. Aš manau, kad klausimas yra toks. Ar jūs nepažeidėt štai šitą nutartimi? Jūs sprendėte ekspertizės klausimą sveikam žmogui, turėdamas visas medicinės pažymas. Kaip jūs galvojate, ar jūs teisėtai priėmė tokį sprendimą, kurio aš negalėjau apskųsti? Šiuo metu yra be 5-8 Vilniaus rajono apylinkės teisme. Aha, užrakinta. Pasirodo, spynelės veikia. Pažiūrėsim, nebent jie šiaip tai teismo posėdžiai yra ir žmonės turėtų užėti. Mes pasižiūrėsim, o kaip čia. Na, aišku, bus matyt, ar informacijos skleidėjams bus jų išprašymų iš teismo, iš viešos vietos, bus pasitelktos policijos pajėgos. Na, matysim, kaip veiksmas vystysis toliau. Bet sprendžiant iš bendros atmosferos, taip, įtampa pakankamai didelė. Jo, jau renkasi žmonės. Labą dieną, jūs esat teismo atstovas, taip sakykit. Gal jūs esat, o kas jūs esat? Jūs esat sekretorius? Aha. O kur Rolandas Bužinskas, teisėjos pavaduotojas, dirba? Aš norėčiau jį pakalbinti kaip... Teisėjos pavaduotojas, jisai padėjėjas. Taip, padėjėjas, taip. Čia ne čia, o... Kur tarnybinė? Čia yra vieša patalpa. Jūsų labas rytas. Na kągi, nekalbus mūsų sekretoriai šitam teisme. Kažkaip Lietuvos Respublikos prezidentė Dalia Grybauskaitė minėjo, kad teismai turėtų tapti atviresni visuomeniai, bet sprendžiant pagal tai, kaip durys tvirtai užrakintos ir jos labai, sakyčiau, aktyviai ginamos teismo sekretorių. Štai dar viena teismo posėdžių sekretorė, aktyviai dalyvavusi ir mačiusi, galėtų daug paliudinti apie žmogaus teisų pažeidimus, kuriuos padarė
galimai padarė šio teismo kai kurie teisėjai. Bent jau aš turiu tokią nuomonę. Kągi mes daugiau turbūt čia ir neskirsim dėmesio, nes, kaip matom, visos durys užrakintos, mes daugiau neturėsim galimybės. Atsakykit, kur Rolandas Bužinskas dirba. Galite informuoti? Taip, teisės. Jūs esat Rolandas Bužinskas. O jūs kas esate? Zigmantas Šegžda, nepriklausomas. Taip, ką čia filmuojat? Filmuoju Rolandą Bužinską. Taip, aš esu informacijos skleidėjas. Taip. Norėjau aš jūsų paklausti. Taip, nepriklausomas informacijos kūrėjas. Jūs juokitės. Taip. Dabar taip, klausimas toks. Ar jūsų... Aš nieko neatsakinėsiu jums. Aš nesuprantu, kas jūs esate ir ko jūs norite iš manęs. Aš noriu paklausti klausimą. Ar jūs esat artimas giminaitis Valdemarui Bužinskui? Vienas klausimas. Aš noriu pasakyti, kad aš jo nepažįstu ir aš nesu jo giminaitis. Jūs esat tikras, taip? Tai jūs jau apsisprendėt, ar ne, kad jūs Dalios Deniauskaitės esat padėjėjas ir jūs nesate Rolando Valdemaro Bužinsko artimas giminaitis. Tai ačiū Jums už atsakymą, galų gale Jūs apsisprendėt, reikėjo ilgai laukti man. Na kągi, gerai, pakalbinom žmogų, kuris ilgai buvo manoma apie jį, kad jisai yra buvusio KGB tardytojo, dabartinio garsaus advokato Valdemaro Bužinsko giminaitis. Bet pasirodo teisėjos padėjėjas Rolandas Bužinskas ką tik tai paneigė prielaidą, kad jisai yra advokato Valdemaro Bužinsko artimas giminaitis. Taigi šio ryto reportažą mes ir baigsime, turėdami pakankamai išsamų vaizdą apie tai, kas šiai dienai vyksta Vilniaus rajono apylinkės teisme.